Labai diena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai K. Ir jūs ponia K norite sužinoti dėl savo gyvenimo, dėl santykių. Paminėjote vieną vyriškį, su kuriuo bendravote, bet jisai pasirodė vedęs. Minėjote kitą vyriškį, kuris tai atsiranda, tai dingsta, pažiūrėsime ir jį. Norite sutikti vyriškį, kaip sakote, norite mylėti, norite būti mylima. Taigi žiūrėsime, kas čia šioje srityje, kaip kas vyksta, kur yra problemos. Taip pat klausėte dėl darbo keitimo, ar jums keisti darbo, kažkodėl tai bijote, kokie bus jūsų finansai. Tai visus tos klausimus ir pažiūrėsiu. Kortas žiūriu maždaug metams laiko, metų laikotarpiu, skaičiuojant nuo dabar. Ilgiau nereikia, taigi įvykiai per metų laikotarpį. Jeigu kokie bus parodyti kortose. O dabar pradėsiu žiūrėti nuo jūsų asmeninio gyvenimo. Taigi, dėl vyriškio, kurio susižavėjote ir kuris pasirodė vedęs. Tik jūs nepaminėjote, ar jūs su juo toliau palaikote kažkokį tai ryšį ar ne, bet vis vien, kadangi jūs jį paminėjote, tai galbūt norite irgi kažką žinoti ir su juo gali būti kokia nors ateitis. Taigi žiūrėkime, ką jisai masto. Kažkodėl tai rodo išėjimą. Ar tai jūs jau esat supratę, kad santykių toliau nebus ir jų būt negali? Ar tai išsiskirsti, arba jisai masto apie išvykimą, išsiskirstimą? Kažkur jis ruošiasi, ar tai vykti, tai važiuoti. Kita vertus, jam rūpi tik tai intimų santykiai. Va, jeigu jisai gali, galėtų, galės, arba jeigu jūs jam leisite, kviesite, tai intimiam ryšiui palaikyti jis nieko prieš. Jis gali su jumis bendrauti, gali atvykti, gali nuolat pas jūs lankytis. Tai čia jisai tame vat problemų nemato, kad jis galėtų nuolat jūs lankyti dėl intimių santykių. Tai pas jį yra tik vat tokios mintys. Dabar pažiūrėsiu jo jausmus, ar pas jį yra, ar buvo nors kokių jausmų jums. Vėl rodo seksualumą. Na ir trikampį, aišku, kas ir taip akivaizdu. Na ir toliau perspektyvos meilės trikampyje. Ne, meilės čia jokios nėra, nors taip gražiai vadinasi meilės trikampis, bet šiuo atveju čia galėtumėm geriau pasakyti nervų rezginys ir problematiška situacija, kuri jums nieko nežada ir ateities jokių perspektyvų su šito vedusiu vyruku nėra, negalėjo būti ir nebus. Tos ateities perspektyvos daugiausiai gali būti intimaus charakterio, galima sakyti taip. Jo planai dėl jūsų, kokie yra jo planai, gal kortos ką nors dar įdomus parodys, ar yra kokie nors jo planai. Linksmas laiko leidimas ir tai yra žmogus, kuris yra labiau vienas, bet praleisti linksmai laiką su jumis, kodėlgi ne. Tačiau, žinot, jeigu jūs kažką tai tokio pareikšite, kad tu ten, pavyzdžiui, skirkis, ar ten kažką tai rimto planuojam, tai tada tarp jūsų bus konfliktas. Ir iš to nieko nesigaus ir nieko neišeis. Taip, kad jisai nei savo žmonos, nei šeimos, nei vaikų nieko dėl jūsų nemes. Ir savo gyvenimo būdo nekeis. Pažiūrėsiu jūsų pusę. Jūs prisibijote,
kad nepadaryt klaidos, tačiau šitas vyriškis jums patinka, kelia aistrą, tačiau jūs pati suvokite, kad yra kita moteris, va kalavijų karalienė, jums priešininkė. Jūsų pačios jausmai mirties zonoje. Suprantate, kad jausmus reikia numarinti, kad nieko iš to nebus, kad viskas yra ribota. Nu ir dėja reikia ieškoti naujų galimybių. Pagal taurės kortą, žinoma, šitas žmogus įžadina jums jausmus, bet pagal mirties kortą jūs jaučiate, kad tai yra kaip mirties zona, bereikalinga viskas. Ką jums daryti dėl to vedusio vyriškio? O čia yra pakaruoklis, pakabintasis. Nei pirmin, nei atgal, nieko nedaryti, svarbiausia neįsipainioti ten, kur nereikia. Nu, kvailystės, the fool. Ar suprantate, dar tokioj kombinacijoj gali būti neplanuotas nėštumas, kuris jums visiškai nuo vedusio vyro yra nereikalingas. Jeigu atmetus šitas sluoksnį informacijos iš kortų, nu, tai tada kortos rodo, nedarykite kvailysčių. Nieko iš to nebus. Ar gali ateiti kažkas būti? Negali. 5 monetų elgetų korta. Nieko. Tai yra santykiai tokie iš bėdos suvedusių vyriškių, kad jau blogiau būti negali, tai tiek to bus gerai ir šis. Bet tai jokios laimės, sėkmės arba ateities jums neatneš. Dabar pažiūrėsiu dėl kito vyriškio, kurį jūs paminėjote. Ir sakėte, kitas tai atsiranda, tai dingsta, tai atsiranda, tai dingsta. Jūs nenurodėte jokių detalių, nenurodėte, ar yra intimų santykiai tarp jūsų, ar yra realūs pasimatymai, ar jūs bendraujate nuotoliniu būdu. Na, bet vis dėlto pažiūrėsime, kas yra per situaciją. Dėl to kito vyriškio, kuris sakėte, atsiranda ir dingsta, atsiranda, dingsta. Ką jisai masto apie jūs, žiūrėkim. Na, pirmiausia, jis turi kažkokius tai įsipareigojimus, nenustepčiau, kad ir tas antrasis, na, ne tai, kad vedęs, bet turi įsipareigojimus, jisai turi dar kažkokią tai moterį, su kuria palaiko ryšį, galbūt su jie gyvena arba kažką planuoja. Pradžiu, turi kažkokių tai planų įsipareigojimų, kažkokių tai jau tradicijų nusistovėjusių ir va, prirašumas. Jis yra pririštas. Todėl jisai, tai dingsta, tai atsiranda, o čia jisai pats. Jisai kaip pakabintas, jis yra prikabintas jau prie susiformavusių tam tikrų tradicijų, prie susiformavusio elgesio modelio su kita moterimi. Ir viskas. Tai gali būti jo ilgametė draugė, tai gali būti jo sugyventinė, tai gali būti jo ten moteris, su kuria jisai turi kažkokių tai bendrų, kažkokių tai reikalų. Yra surištas su to moterim. Todėl jisai ir dingsta, nes leidžia laiką su jie ir todėl negali būti su jumis. Jo jausmai jums, nu, jisai ginasi, jausmus jisai nesileidžia. Paviršutiniškai, romantiškai yra kažkokie tai jausmai, tačiau jie yra labai tokie negilus. Jisai nenori gilinti su jumis santykių, yra atidus ir atsargus. Galbūt pats nesubrendęs pakankamai vaikiškas ir, nu, sakau, viskas taip yra kaip žaidybinė forma, jo lab, kad jisai turi kažkur įsipareigojimų rimtų. Nu, ne tai, kad rimtų, bet, nu, va, ir vis tiek rodo šeimą. Jisai matyt, jeigu jisai turi, pavyzdžiui, vaikų, jūs nenurodėte. Tas antrasis vyrukas, jeigu jis turi vaikų, tai jisai gal lankosi ten pas tą šeimą, kur yra jo vaikai. Po to gal jis langosi pas kitą moterį, toliau jis langosi pas giminaičius, vyresnius giminaičius ir taip toliau. Ar yra jo kokie nors planai dėl jūsų? Pirmiausia, planai yra dėl savęs.
dėl pinigų, dėl kažkokio tai draugo, dėl ar giminaičių, labiau giminaičius čia arba bendradarbis. Dėl jūsų pas jį planų šiuo metu nėra. Jokių rimtų konkrečių planų nėra. Koks su juo bendravimas bus toliau? Jokio gilaus bendravimo nebus, nes bus nesuderinami dalykai. Jis toliau ir toliau, kaip jau sakyti, taip punktyriškai bendraus, aiškumo jums neduos, jūs būsite iliuzijose, jis gali žadėti, meluoti, nepildyti, taip kad jūs nieko nesuprasit, kas vyksta ir jisai to aiškumo, apsisprendimo ir kažkokio tai rimtumo jums neduos. Jūs laikės iliuzijoje, jūsų pusę pažiūrėsiu. Jūs dabar mąstote apie save. Mąstote apie perspektyvas. Žvaigždės kortą duoda vilčių. Galvojate, o gal? O gal tai yra tas žmogus, kuris jau duos jums vilčių ateities ir santykių perspektyvoms. Deja, ne. Jūsų jausmai šitam žmogui. Galvojate, gal tai šansas? Gal tai jūsų meilės šansas? Visai patinka tas žmogus jums, yra aistros, yra tam žmogui kažkokios tai. Bet jums atrodo, kad jeigu jūs jau įdėsite tuos santykius, kažkokias pastangas parodysite, tai jūs atgal kažką gausite iš tų santykių. Ne, jūs apsirinkote, jūs nieko atgal negausite iš šitų santykių. Jūs būsite tik tai išsunkta. Ir viskas, ir nesuprasite toliau, kas vyksta. O jisai melos, slėps ir nesakys, kodėl jis dingsta. Ką jums daryti dėl jo? Dėl jo nereikia nieko daryti. Iš vis. Iš vis. Todėl, kad jūs kartuojate kažkokias, tai atrodo, jūs nepasimokote iš klaidų. Ir jūs gausite dar vieną gumbą į kaktą. Gumbą į kaktą užskaičiuokite kaip tas suvedusių vyriškių, gumbą į kaktą galite užskaičiuoti kaip šitas punktyrinis vyrukas, kaip sakote, tai dingsta, tai atsiranda. Tai va čia jums dar vienas gumbas į kaktą, su juo irgi jokie čia santykiai nesidėlioja. Kortas tokio galimybių nerodo. Ar gali išsivystyti kažkas rimto? Ne. Atsiskyrėlis rodo, kad ne, jisai nieko neplanuoja, jis yra vienas savo, su kažkokiais tai savo planais ir viskas. Tada paklauskim taip, kodėl jisai pas jūs lankosi ir vėl linksmai praleisti laiką, taip kaip ir tas vedęs. Linksmiems pasimatymams, intimiam ryšiui, bet daugiau niekam. Ir vėl mirties korta, mirties zona. Ir vėl gudravimas, ir kažkokie irgi meilės trikampiai, nesusišnekėjimai, įsipareigojimai. Jūs nežinot visko, jisai nesako ir viskas. Ir jūs tikite, kad gal kas nors išeis, o iš tikrųjų jau niekas neišeina, todėl kad jūs jaučiasi iš kortų, jūs jau nelaiminga esate su tuo žmogumi, kuris tai atsiranda, tai dingsta, jūs jau esate neužtikrinta, jums jau neaišku, jau neramu, jūs jau jaučiatės nemylimai iki galo, be dėmesio moteris. Todėl kortas sako, kad reikėtų padaryti tam tikrus sprendimus dėl tokių santykių. Ką jums daryti dėl šių santykių? Penki kalavijai, būti gudriai. Būti gudriai, tiesiog būti gudriai ir ieškoti rodo naujo greičiausiai vyriškio. Mėginti ieškoti naujo arba naujų vyriškių. Va, jūs pati turite daryti sprendimą. Pažiūrėsime dabar, kodėl jūs sakote, norit būti mylima, jau metai daugiau paskirybų esate, norite sutikti kažkokį tai didžiškį meiliai. Pažiūrėkime, ar jūs jį per metus sutiksite, ar bus pažintis naujas, ar bus naujas galimybės. Pažiūrėkime, kaip mato visą šitą situaciją kortas.
Žiūrėkite, jūs esate kažkur pastrigusi kaip auka. Jūs galite pakartoti vėl tas pačias situacijas ir, kaip jau sakiau, vėl gauti ir dar vieną, ir dar vieną, ir dar vieną, ir kiek nori dar gumbų į kaktą. Todėl, kad jūs, žiūrėkite, prisirišate ir pakimbate ties vienu žmogumi. Va, jūs neduodate savo galimybės pasirinkti. Kažkaip įklimstate, reikia keisti požiūrį. O čia yra žmogus, kuris žemyn galvą pasaulį pamato kitaip ir jam galva nušvinta kaip saulė. Vat jums taip turi nušvisti. Nušvisti, kad vat taip, kaip jūs darote, kūrėte santykius iki šiol, toliau negalima, nes rezultatas bus toks pat. Rezultatas bus toks, kad jūs santykiuose vėl tapsite auka ir iš to nieko gero nesigaus. Nu va, jūsų kelyje yra rodomas vėl kažkoks vyriškis. Kadangi jūs nenurodėte gimimo datų tų anų vyriškių, tai aš negaliu pasakyti, ar jūs dar būsite pakibusi ant kurių nors iš jų, o gal tai naujas vyriškis, vat yra. Bet kartais kalavijų karalius būna koks nors buvusysis. Tai būtų gerai, kad jūs ties buvusiaisiais nebepakiptumėt, nes iš to jokio rezultato nebus. Jūs tik tai sugaištė laiką. Bet jeigu tai naujas vyriškis, tai jūs galite ir su tuo nauju vyriškiu padaryti panašias klaidas, kaip ir su anais vyriškiais. Pažiūrėkime. Aha, planų vilčių daug. Galbūt ir internetinio bendravimo, kažkokio tai susirašinėjimo. Čia žiūrim prieš istoriją. Ką jūs aiškiai matysit? Nu, mėginsit ieškoti, mėginsit sekti, mėginsit stebėti žmogų. Be to, atkreipiu dėmesį, kad galite sutikti pavydžių, įtarių žmonių, kuriais negalima pasitikėti, nes dar gali būti taip, kad vis dėlto kažkur šmėžuos kita moteris. Bet sutiksit vyriškį vėl, ten jį įsižiūrėsit, įsigalvosit galbūt su juo meilį ir vėl galite sužinoti, kad ten jisai ar ten buvusėje lanko, ar ten vaikas žmona yra, kur ten ryšiai dar iki galo nenutraukti, ar ten dar kokia paslėpta moteris yra. Tai vat jūs nuolat galite įkliūti į tokias situacijas, jeigu jūs nekeisite savo bendravimo, santykių kūrimo strategijos, santykių kūrimo koncepcijos, jūs turite iš pagrindų viską pergalvoti. Nes matosi, kad jūs darote daug klaidų. Sutinkate žmogų, būtinai vieną, neturite jokių alternatyvų, neinate su daugiau gerbėjų pasimatymus, puolate greitai priklausomybės pagal pakabintąjį ir taip atsidūrėte bėdoje. Ir savotiškai iliuzijose pirmiausia, o paskui jau ir nukenčiate ir suprantate, kad va nesiseka. Nesiseka jums asmeniniam gyvenime todėl, kad jūs pati elgiatės ne taip, kaip reikėtų santykiuose. Ir jūsų vat komentaras yra visas gyvenimas liūdesys ir nesiseka. Vat liūdesys yra todėl, kad jūs prisirišate prie žmogaus, kad jūs tikitės iš žmogaus, nors jisai nieko nepažadėjo, nieko nepadarė, jokių vilčių nesuteikė, jokių susitarimų iš ankstinių nebuvo, jūs pati puolate į naujus santykius, atveriate savo širdį, duodate kūną ir taip toliau. Mainais nieko negaunate ir prieš tai jokių susitarimų ir garantijų negaunate. O čia jau yra blogai. Ir viskas. Ir tada jau jūs sakote liūdesys, nesigauna taip, kaip norėjote. O jūs negaunate pirmą garantijų, kad bus taip, arba bent pažado, kad bus taip, kaip jūs norite. Tai vat, kol jūs pažado to negausit, tai susitarimų neturėsit, o galvosit taip, kad ai, gal kažkas gausis, va taip eisit į santykius, maždaug kaip gausis, taip gausis, tai žinokit, vat visada taip ir gausis, kad jūs vėl busit auka. Ko jūs nematote? Nu va, paslaptis, jūs daug ko nematote. Nu tai yra žinia, tai yra paslaptis. Jūs nematote, kad jūs santykiuose atsidūrėte meilužės vaidmenyje, išnaudojamos moters meilužės vaidmenyje ir viskas. Jūs mėginate galvoti, kad jūs galbūt mylima moteris, o iš tikrųjų jūs tik kaip meilužė. Net jeigu jisai ten žmonos ir neturi, vis vien jūs esate tik tai
pavyzdžiui, intimiam gyvenimui ir netam vyriškiui. Toks tikslas. Nu, ir nematote kažkokius tai, aha, kad rimtų įsipareigojimai yra su mirties korta. Jūs nematote tiesiog, neanalizuojate, nematote, kai sutinkate vyruką, arba jūs nepamatote, kokius jisai dar įsipareigojimus turi, arba jūs nepamatote, kad jisai nesiruošia jūsų santykių arba santykių su jumis prisiimti kaip įsipareigojimų. Bet jūs turite šitą dalyką pajausti, praanalizuoti. Kas toliau bus? Žiūrėkite, toliau rodo tokį kaip vagies kortą, kaip gudravimą. Jeigu gudrausite jūs, ir čia yra originalių sprendimų dar kortą, jeigu jūs turėsite naujus originalius sprendimus, kaip kurti santykius, jau gudriau, tai viskas būtų neblogai ateiti jums su santykiais. Bet čia gali būti ir atvirkštinis variantas, kad vėl jūs sutiksite žmonių, kurie bus tokie kaip laiko vagys, kurie santykiuose meluos ir jūs vėl savotiškai apvoks. Pavoks jūsų laiką, pavoks jūsų meilę, pavoks jūsų pasitikėjimą ir taip toliau. Žodžiu, meluos dėl šeimos. Suprantate, va tokios frazės, kad pagyvensim, pamatysim, gal kas nors iš mūsų santykių rimto ir išeis, o gal kada vėliau mes ten jau ir gyvensim kartu ir rimtą gyvenimą gyvensim. Va tokios frazės neapibrėžtos jūs gali suklaidinti, todėl turite būti labai atidi ir tokiais dalykais nepasitikėti. Tokios frazės yra tam, kad greičiau gauti su jumis intimumą ir po to, kai jūs nusibosite santykius prie bet kokios priežasties, lygioj vietoj pasakyti kažkokį jums priekaištą ir nutraukti. Todėl jūs turite būti labai atidi, kurdama santykius ir ieškodama to žmogaus, su kuriuo jūs galite jaustis saugesnė, negu jautėtės iki šiol bet kokiuose santykiuose. Kaip tai gauti? Nu, tai tam turite galvoti naujus sprendimus dėl savo santykių. Jūs daug ką darote, ne tai, ką darote, bet jūs supratimą turite neteisingą dėl santykių kūrimą, kaip tos santykius sukurti. O jau sakėm, neprisirišti, neprisigalvoti, neskubėti, žmogų reikia analizuoti. Ir bendrauti su, ir žiūrėti keletą variantų, negaišti laiko būtinai su vienu. Nes kuom pavojingas yra pasimatymai tik su vienu žmogumi. Pirmiausia, galite nuskubėti į intimumą per greit su vienu žmogumi, galite prie jo prisirišti, galite per greit jį įsimylėti, galite neteisingai jį pamatyti ir neturėti alternatyvos pasirinkti kitų, palyginti jį su kitais arba sudaryti konkurencijas, kas vyrukui irgi būtų labai naudinga, kad pamatytų, kad jūs esate vertinga moteris ir jūsų siekia ne jis vienas. Tai va, pagalvokite apie tai, kaip jūs pati matote. Jūs jaučiatės vieniša, the hermit. Jūs savi vartote dabar vienišą labai. Kaip kiti mato. Kiti mato jūs liūdna, tai yra negerai. Jeigu jūs dar pasimatymę pradedate sakyti, kaip jūsų niekas nemyli, kokie visi vyrai blogi, kokie jūs esat nelaiminga ir taip toliau. Nu, čia irgi yra labai, labai prasta strategija. Jūs labai save tada nuvertinate bet kokio vyruko akise. Vyrukai nori vertingų moterų, jie nenori būti kažkokių tai moterų nusivylusių gelbėtojai. Jie gali būti gelbėtojai laikinai ir palaikyti seksualiai, tačiau daugiau investuoti į tokią nuliūdusią, nelaimingą moterį nenori. Todėl ir yra reikalinga tam tikra konkurencija ir tam tikras savo vertės pakėlimas. Viltis ir baimės kokias. O baimės, jūs esat prisigalvojus baimę, gal liksiu viena, ar sutiksiu savo meilę, ar jisai čia atvažiuos, ar jisai, nu, suprantate, bet tie visi dalykai yra labai pas jūs neteisingi, todėl, kaip sakiau, įsižiūrite vieną vyruką ir pradedate su juo modeliuoti ateitį.
Vyrukas su jumis modeliuoja tik tai kelią iki seksualinių santykių, o jūs jau modeliuojate su juo visą gyvenimą. Čia yra labai labai klaidinga, pražutinga, neteisinga ir save pati su savo mintimis, visiškai nepagristumis viltimis, įstumėte save į tokią nuotaiką ir tada jūs sau sakote, kad jums nesiseka. O suprasti nenorite arba tiesiog sunku suprasti jums, kad nesiseka todėl, kad pati darote klaidas ir turite neteisingą požiūrį. Požiūrį žiūrime paskutinę kortą, kuom viskas baigsis jūsų santykių paieškos. Tai yra karminė korta. Tai yra teisingumo korta, reikia teisingai viską daryti. Jūs iki šiol, kaip aš ir minėjau, viską darėte dėl santykių neteisingai. Jeigu jūs to kelio nekeisite, tai toliau jūsų neteisinga strategija santykiuose atves prie tokio pat liūdinančio rezultato. Ir čia yra korta tokia, ką jūs padarysite šiandien, tą turėsite paskui. O ką padarėte anksčiau, tą turite dėja šiandien. Tai va, kadangi šiandien esate liūdna dėl to, kad jaučiatės nemylima ir taip toliau, tai yra vien todėl, kad jūs praeitėje kažką darėte ne taip, negerai arba neteisingai. Todėl nuo šiandien pradėkite kažką daryti teisingai, kitaip, orientuokitės į kortų patarimus, ieškokite šiaip informacijos dėl santykių kūrimo, analizuokite savo klaidas ir daugiau jų nekartokite. Tai va, kortos matot, kaip filosofiškai viską gerai išdėstė. Ir kortos jums nepažada laimingų naujų santykių, jeigu jūs pati nekeisite savo taktikos santykiuose. Va taip. Toliau žiūrėsime, jūs pageidavote pažiūrėti dėl darbo keitimo. Ar jums reikia bijoti, kaip čia suformuluoti gerai mums klausimą. Dabar taip, ar jums, žinot, aš palyginimo būdu padarysiu, kad jums būtų visiškai aišku. Jeigu jūs liekate taip pat kaip dabar ir jeigu jūs keičiate darbą. Jeigu jūs liekate ir nieko nekeičiate, kaip viskas atrodys. Viskas taip pat stabilu, kaip buvo. Nežinau, kodėl rodo gulinti žmogų, gal pavargusi. O gal jūs kažką dėl pamainų minėjote, o gal dar kokios, nežinau, dar prastesnės pamainos gali atsidurti. O čia vėl žiūrėkite jums karminė korta, ko jūs nematote. Jūs nematote to, kad jūs, kadangi anksčiau nieko nekeitėte, tai šiandien esate tame darbe, kokiame esate. Jeigu jūs šiandien tą darbą pakeisite, tai reiškia ateityje būsite kitokioj padėtyje. Tai vat, jeigu šiandien jūsų ta padėtis netenkina, jau reikia imtis veiksmų, kad ateityje jūs nebebūtumėte tokioj padėtyje. Toliau, jeigu jūs liekate. Nu, toks kažkoks kaip galvos skausmas, toliau liksite su baime, kad reikia daryti vis vien pasirinkimą. Jeigu jūs nieko nekeisite, jūs vis vien lankys mintis, kad jums reikia darbą keisti. Kaip jūs save matote, jūs bijote, va velnės valdo jūs. Jūs pati šiame darbe sėdite ir bijote pajudėti, bijote pakeisti. Bijote, o jeigu pinigų nebus, o jeigu kito negausiu, o jeigu ten kas nors dar bus blogiau. Suprantate, va tokios baimės. Žmonės su grandinėm pririšti ir jūs esate kaip grandinė, va su savo baime pririšta prie to darbo. O tai ir neleidžia jūsų pajudėti. Jūs turite pati savo vidinių baimių. Kaip kiti? Kiti jūs mato, seka, stebi, viltis ir baimės. Žiūrėkite, kokią kortą ištraukiau dėl naujo darbo. Jums galbūt reikėtų pagalvoti, gal jums reikėtų kažkokių tai naujų apmokymų, kursų, seminarų arba kokios nors naujos kvalifikacijos, kad jums kažkoks tai kitas darbas būtų lengvesnis, sėkmingesnis, mielesnis. Tai pagalvokite apie žinių gavimą,
kad per žinias galėtumėte gauti kitą darbą, pakeisti šitą darbą, gauti kitą darbą. Ir tai yra per naujas žinias. Kuo viskas baigsis? Viskas jūsų rankose. Arba jūs imatės ir keičiate, kažką darote, arba toliau jūs būsite manipuliaciniai aplinkoje, nes rodo magas, rodo ne maginė įtaka, bet kitų žmonių įtaka darbe. O jeigu norite, galima iš dalies įžiūrėti ir maginę. Tai yra magas, o čia velnės. Dvi kortos, kurios yra labai maginės. Bet ar yra darbe pas jūs negatyvas? Na, aš tiesiai galiu paklausti, ar yra darbe kažkoks tai pas jūs negatyvas. Nesakyčiau, kad nėra. Žmonės, kurie jums nešia negatyvą, kažkaip yra nutolę nuo jūs arba jūs nusitolinate nuo jų. Gal tie žmonės jau yra išėję iš to darbo. Tai čia kažkokios negatyvios maginės įtakos darbe bijoti nereikėtų. Dabar aš patikrinsiu, kaip būtų, jeigu jūs darbą pakeistumėte ir eitumėte į kitą darbą. Naujos žinios, nauja informacija. Nu, daug kiek žinių, kiek naujų reikalų. Taip. Nu, va, žiūrėkite. Laviravimą rodo, žino, kortos aiškiai rodo, kad jūs išlaviruosit ir net finansais išlaviruosit. Tik tai kortos rodo, kad reikės labai daug judėti, labai daug judesio rodo naujame darbe. Arba į kito darbo reikės vykti, arba pačiame darbe daug judesio su kolektyvu visu. Taip, kaip toliau čia. Šansas, jums yra šansas. Eikite į naują darbą, nebebūkite tame darbe, kuris jums nebepatinka, nemielas arba nepatogus. Jums rodo, ateityje tokį šansą turėsite pakeisti darbą. Kaip save matote, nu vėl velnio kortai tą pačią vietą. Bijote, jūs bijote ir naujo darbo irgi bijote. Kiti mato, kiti jūs mato statišką, kad jūs bijote pajudėti. O jeigu nepasiseks, o jeigu nepavyks, o jeigu nepriims, o jeigu nepripažins, o jeigu... Matos, tos visos baimės jums neleidžia nei daugiau užsidirbti, nei laisvesniai, nei laimingesniai būti. Viltis ir baimės. Vėl apmokymas tą pačią vietą. Meistras mokinys. Kažko mokykitės, eikit kursus, seminarus, eikit į naują vietą, kur naujų žinių, naujų žmonių, naujų apmokymų, naujo kvalifikacija, naujos patirtis, nauja aplinka. Viltis ir pabaiga. Sutartis. Gali būti puikiausia sutartis naujame darbe. Va šitai. Kortos patarė keisti darbą. Ir pabaigai dar pažiūrėsiu finansus. Kokie bus jūsų finansai? Rodo kažkokius pervedimus. Kaip vienišos moters pervedimus. Gal jūs kokias išmokas gaunat, gal jūs kokius alimentus gaunat ir gausit toliau. Rodo, prieš tai pinigus gavot, gausit ir toliau pinigus. Taip, neaiškumai baimės dėl pinigų. Bijote, ginate savo pinigus, todėl bijot pajudėti. Ir iš darbo iš visur bijot pajudėti. Ko nematot? Kad jūs iš kažkur išeisit ir nueisit ten, kur bus daugiau pinigų. Jūs to nematot. Ir ne tai, kad daugiau pinigų, bet jūs labiau būsit pati nepriklausoma, laiminga ir laiko turėsite. Gal net pagalvoti apie kažkokius kursus ir seminarus ir naujas alternatyvas, užsidirbti kitur ir kitaip arba papildomai pinigų. Dabar kol kas dar būsite pakibusi
ir priklausoma nuo tam tikros pinigų sumos, kurią jūs turėsite. Jums dar kurį laiką trūks pinigų, bet jeigu jūs surizikuosite kažką palikti, išeiti, pereiti, tada jūs būsite mažiau priklausoma ir gali galimybės pinigam pas jūs atsirasti didesnės. Bet tai kortos nesako, kad per šitos metus dar gali reikėti daug ko aukoti ir dar pinigų stygius ir trūkumas gali būti, nes čia vat jūs rodo. Staiga per metus, kuriuos žiūrime dabar kortomis, pinigų nepadaugės, bet jums permainos vis tiek reikia daryti, kad tų pinigų padaugėtų vėliau, kad galimybių atsirastų. Nu, kom viskas baigsis? Vėl magas. Jūs turite imtis kažko į savo rankas. Kažko imtis, o kol jūs tik svajojate, galvojate, esate iliuzijose, pinigų nepadaugės, jų tikrai nepadaugės, kad tik jų nesumažėtų. Tai vat, jums reikalingos yra permainos, nes jeigu nieko nekeisite, piniguose irgi niekas nesikeis. Tai va toks yra kortų matymas ir patarimas ir pabaigai, ką labiausiai jums kreipti dėmesį, Matot, moteris finansinė. Galbūt į moteris, kuri mokina, kaip finansus valdyti. Galbūt į moteris, kurios yra sėkmingos. Galbūt į savo pinigus. Gal ir iš vis į materiją kreipti dėmesį. Nei meilė, nei emocijas, bet į materialinius dalykus ir koncentruotis į juos. Be to, čia moteris sėdinti yra prie knygos, prie kompiuterio, prie dar kažko. Kortos jums davė ne vieną užuominą. Per žinias pas jūs gali ateiti didesnė sėkmė, didesnė pinigai, nepriklausomybė ir stabilumas. Galvokite, ko galėtumėte mokytis. Baigdama, aš jūs apkabinu mielą, ką linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.